Na ką, labas draugai, mano kanalo stebėtojai, žodžiu, situacija tokia, dabar važiuoju iš Šiaulių namo. Šiauliuose buvau atvaręs savo elektromobilį Nissan NV200. Kažkas gal žinot, gal nežinot, tai man į elektromobilį į galą buvo, apsižiūrim mašinas, man į elektromobilį į galą buvo įvažiavus automobilis, bakstelėjo, kitaip sakant, įlenkė durelės, įlenkė ten galą, balkį tą vadinamą, nu taip, nei daug, nei mažai, nu normaliai taip bakstelėjo. Tai draudimas buvo man atsiuntęs draudimo išmoką 1900 eurų, man atrodo. Tai aš nesutikau su draudimu. Kadangi nesutikau, nuvariau į servisą. Tai man nurengė tą visą bamperį ten, viską. Ir paveikslavom draudimui, parodėm, kad ten yra biškai daugiau, ne tik durelės įlenktos, sakykim taip. Tai draudimas, pažiūrėjęs nuotraukas, įvertino, pasakė, kad automobilį nurašom tiesiog, nes neapsimoka tvarkyti, ten pjaut visą tą gabalą lauk. Ir išmokėjo man virš 6000 eurų. Tai ir automobilį arba dar būtų damokėję 2000 eurų, nes jie vertina pagal rinkos kainą automobilio. Tai arba 2000 su virš eurų jie dar man damoka, ne jie damoka, atvažiuoja žmogus aukciono būdu, nuperka mano automobilį ir sumoka man. Tai aš nesutikau su tuo ir nutariau pasilikti automobilį savo, nes galvoju, susitvarkysiu vis tiek. Šiaip elektromobilis tikrai neblogas, į darbą važinėtis man pasaka. Ir gavosi taip, kad aš susiremontavau šitą automobiliuką. Remontas man kainavo taip, meistrui sumokėjau, kad ten viską ištampytų, ištiesintų. Kainavo 550 eurų. Liko dar ten pasišpakliuot, pasidažyt ir žodžiu, ir viskas bus sutvarkyta, nes ten tą balkį, kur sulenkė meistras, ten ištampė jį, ištiesino, durelės suvedė, labai gerai darinėjęs, iš tikrųjų džiaugiuosi. Ačiū Antanai tau, jeigu žiūri šitą video. Ir sutaupiau nemažai pinigų, nes galvojau galbūt jau ir kitą automobilį pirktis, bet tuos pinigėlius panaudojau kitiem reikalams, sakykim taip. Nupirkau šilumos siurblį namams, oras, vanduo, monobloką Fox firmos, nežinau, žinot, nežinot tokią. Tai bus video apie monobloką montavimą, kaip galima pačiam susimontuoti monobloką. Ir monoblokė, kas nežinot, yra pačiam blokė viduj, yra cirkuliacinis siurblys, ten visi tie davikliai, viskas. Tai nereikia viduj ten cirkuliacinio siurblio, ten nieko. Tiesiog pajungiat vamzdį į kolektorių, kur ten ir viskas. Ir pats monoblokas visą šitą atlieka darbą. Tai, bet šitam video ne apie tai. Tai va, tada, kada man draudimas išmokėjo pinigus, specialiai nuėjau į Autopliusą, Autogidą, tai rinkos kaina, tai pravažiuos automobilis, tai rinkos kaina tuo metu buvo tokia kaip mano, keliais metais, man atrodo, naujesnis buvo, 8500 gal buvo kaina ir vienas dar kažkoks buvo įdėtas. Nežinau, ten dar naujesnis, man atrodo, buvo. Tai ten dar didesnė kaina buvo. Tai nežinau, palei ką draudimas vertina, pagal skelbimų kainas, ar šiaip kažkokia yra ten skaičiuoklė. Tai aš tai primečiau, kad galbūt pagal skelbimų kainas jie įvertino. Tai tiek, kiek rinkoje kiek buvo skelbimų kaina, tiek ir sumokėjo man. Tai iš tikrųjų ačiū draudimui, kad taip sąžiningai viską susimokėjo.
tą automobilį, aišku, galėjau aš ir nurašyti, ir kaip sakant, ar tai nusipirkti gal kažkokį kitą daužtą, iš dviejų susilipdyti vieną. Bet sakau, meistras viską man gražiai ištampė, padarė, sutvarkė. Aišku, čia man pigiai atsieja, iš tikrųjų, tai jeigu taip normaliai servisą būčiau varęs, tikrai būčiau sumokėjęs nemažai. Tai va, grubiai 500 eurų, 550 kainavo man sutvarkymas. Nu, aš manau, kad dar kokie 300-400 gal, nu gerai, tebūnė, 500 eurų dar kainuos, nu, kaip čia pasakyti, Jėzau, užstriga, nudažymas, nušpakliavimas ir nudažymas. Tai va, 1000 eurų ir dar kas man kainavo pati ekspertizė. Tai va, dabar iš ekspertizės iš Šiaulių važiuoju. Tai ekspertizę patikrinu, viskas mašinai tvarkoj. Ten sakė, ratus tikrina, ar viską ten, ar viskas atitinka. Tai žodžiu, viskas atitinka. Tai ta techninė būklė. Ir pravaryta yra technikinė, pravaro technikinė iš karto. Iš tikrųjų labai ačiū tie, kurie man čia padėjo, pagelbėjo. Ir labai, sakyčiau, teisinga paslauga, va taip sakyčiau. Tai žmonės užsiimantis ekspertizę, jie iš karto ir techninę apžiūrą pasirūpina žmogui. Tai labai sutaupo žmogui laiką ir tau nieko nereikia rūpintis. Atvažiavai, palikai automobilį, kada aš atvariau pirmadienį vakare atvažiavau ir trečiadienį va dabar vakare pasiėmiau. Tai per dvi dienas man sutvarkė viską, patikrino, ten nežinau, ką jie ten daro ir praėjo technikinį. Tai valio, vėl metus laiką galiu važiuoti, galiu parodyti, žalią lapą turiu, va, viskas tvarkoj. Ir nes su tokiom dizelio kainom, tai, nu ką, žinau, nu man atrodo, kad čia kiekvienas logiškai mąstantis supranta, kad čia yra daug pigiau važiuoti. Sakykime, kur aš turiu tą dizelinį autobusą, Nissan, koks ten tas, nu kaip Opel Vivaro, ten tie visi trys, tai Pranuškė, Nissanas ir Opelis, tai va tokį turiu, 2,5 variklis, biškai ilgesnė bazeta, tai žodžiu, ten gaunasi taip apie 9-10 litrų ant 100 kilometrų, tai manau, kad čia yra tikrai nemažai. Šiom dienom tai gaunas apie 20 eurų ant 100 kilometrų. Nu, daug. Tai Šiaulius nuvažiuoji, parvažiuoji 25 eurai. Nu, kas čia iki Šiaulių man 60 kilometrų su virš, da po Šiaulius pasivažinėjai. Tai va, sakau, 25 eurai man iki Šiaulių atvažiuoti. Kokias medžiagas parsivežti, nu, kosmosą. Kur su elektrinė mašina, aš atvažiuoju iki Šiaulių, pasikraunu už 4-5 eurus ir aš grįžtu namo ir vėl savo elektriniai kraunus nemokamai. Nes pas manęs yra akumuliatrinės talpas 30 kWh, iš kurelį reikėtų dar tiek pat, būtų apie 60 kWh, tada, kaip sakant, laisviau kvėpuotum pats. Nes kadangi du elektromobiliai, tai Tesla yra Model 3 ir Nissan NV šitas darbinis mano automobiliukas. Tai tiek turbūt norėjau papasakoti, ar apsimoka, neapsimoka tvarkytis, ar apsimoka elektromobilis. Manau, kad apsimoka, nes su elektromobiliu važiuoti, aš jums galiu tiesiai šviesiai pasakyti, jeigu neturit savo elektrinės, kraunantis stoteliai, kad paimkim, nereklamuojant Enefitą, prie bet kurios Norfos, kur stovi tokia žali krovimą, tai ten krautis galit po 30 centų. Tai grubiai, aš jums pasakysiu, apie 4-5 eurai kainuoja nuvažiuoti 100 km su elektromobiliu, kur su dizeliniu, nežinau, čia neskaičiuoju apie tuos, kuriems valgo 5 litrus,
nežinau aš tokių automobilių, galbūt ten lengvasis automobiliukas, galbūt, bet darbinis automobilis busikas, sakykim, kaip šitas NV, irgi toks, mini busikas skaitau. Tai apie 20 eurų grubiai skaičiuokit šiom kūro kainom, tai aš manau, kad 4 kartus pigiau galima važiuoti, tai kodėl ne? Tai, sakau, kiekvienas normaliai mąstantis visada pamastys. Aišku, yra visokių nuomonių apie tos dizelinius automobilius, apie elektrinius. Tai, aš tą dizelinį realiai dabar, kur turiu dar kieme, aš jį nupirkau vien dėl to, kad man šitą automobilį buvo įtrenkę, kol aš čia viską susitvarkiau, man reikėjo automobilį į darbą važiuoti. Tai nupirkau tokį pigesnį variantą, tam pačiam savo mieste radau Akmenėj, tai nupirkau ir greičiausiai aš jį paliksiu, nes jeigu man reikia kažkur toliau pavažiuoti darbo reikalais, sakykim, ten krovinius vežti, dar kažką, ar mes užsiėmam šiukšlių valymų iš butų, iš namų, griovimais, grūzo išvežimais, betonai, tai tokiem sunkesniem darbam palieku šitą ir jis savo funkciją atliks. O kasdieniam važiavimui, tai va, šitas automobiliukas man į sodybą, į parduotuvės, į objektus važinėtis, tai pats gazas. Žiūriu, kolega iš serviso nusipirko irgi elektromobilį, linkėjimai Kostė. Tai žodžiu, va taip. Tai turbūt papasakau, ką norėjau papasakoti, tai džiaugiuosi, kad vėl savo baltą elektromobilį grąžinu namo, turiu teisę dalyvauti eisme, turiu žalią lapą technikinės ir važiuosim, taupysim pinigus, kaip sakant. Nors tų pinigų kaip nėra, taip nėra, bet vis tiek ekonomija yra. Tai tiek šitam video, hebra, iki sekantį video planuoju daryti apie savo saulės elektrinę. Senai papasakosiu, kaip sekasi šį sezoną, kokie skaičiukai ten pas mane yra susidarę ir visa kita. Tai iki sekančio video, iki.